Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiog ir šiandieną studijoje Artūras Paulauskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, jūs būrėte naują centro kairės krypties judėjimą pavadinimu Pirmin Lietuva. Kodėl kilo tokia idėja? Galima pasakyti, kad ne man jinai pirma kilo, tik tiek, kad aš įsijungiau į tą judėjimą, jau kai jisai pradėjo judėti. O idėja kilo žmonėms, kurie turi politikoje patirties, mato, kokia šiandien Lietuvos padėtis. Ir mes nutarėm, kad pagrindinį akcentą darom į tautinės demokratinės valstybės kūrimą. Bet, ponia Paulauskai, kas tie mes? Kas tie žmonės, kuriuos jūs kalbat? Šiuo metu apie 60 žmonių yra tos asociacijos, kuriejai, steigėjai. Bet kas tai yra? Buvę darbiečiai? Kas tokie? Tai dalis iš jų buvę darbiečiai, bet jų labai nedaug. Beje, dar galbūt kai kurie ir dar yra darbiečiai. Mhm. Bet dauguma šiandien yra nepartinių žmonių. Buvę gal kažkada Naujosios sąjungos nariais, gal buvo kitų partijų nariais, kiek aš žinau, ir socialdemokratų yra buvusių, bet šiandien jie yra nepartiniai. Šiandien kitaip sakant, žmonės išėję iš politikos ir norintys į ją grįžti. Galbūt iš politinių partijų išėję, bet taip save vis tiek kažkaip tai jie su politika sieja. Ir jie niekada neišėjo iš to proceso, bent jau pasyvaus. Ir kaip dabar jie, kurieji tie, aiškina, kad jie turi patirties, turi noro ir dabar turi žinių, kurias yra, būtų galima pat pritaikyti. O tarp tų žmonių yra įtakingų darbo partijos narių, sakykim, kurie pasitraukė po to, kai pasikeitė pirmininkas darbo partijos? Nežinau, ką vadinti takingais, bet, žinomu, sakysim, Seimo narių yra, keletas Seimo. O pavardžių galit, kokiu pasakyti? Yra Raimondas Paliukas, kuris buvo to steigiamojo susirinkimo ir pirmininkas, buvo Darius Ulickas atvykęs, buvo kitų ne Seimo narių. Kodėl jūs kaip lyderis šio judėjimo? Kodėl aš visų pirma taip nusprendė susirinkę žmonės, kad aš turėčiau vadovauti tam judėjimui. Iš kitos pusės man dar įdomu. Kaip ir pats aš nesiruošiu kur tai dalyvauti rinkimuose, bent jau artimiausiu metu. Bet man įdomu dabar organizuoti tokį politinį procesą, kuris ruoštų tuos rinkėjus. Nes aš matau, kad rinkėjas yra pas mus blogai ruošiamas, neugdomas ir tada jisai balsuoja arba daro sprendimus pats po to, dėl kurių gailės. Tai darykit mokymus, kam reikia kurti taip kažkokį politinį judėjimą, nes na vis tiek jis bus orientuotas į rinkimus bet kokiu atveju. Neatmestinas dalykas, kad bus orientuotas, bet mokymai, susitikimai, bendravimai ir švietimas, ugdymas yra mūsų programoje, mūsų įstatose. Tai viskas gerai, bet dėl to už jūs žmonės galės balsuoti, jeigu jūs dalyvausit rinkimuose su judėjimu šiuo atveju. Tai tiesiog dar vienas politinis darinys, jūsų manimu jo reikia mūsų rinkėjams. Dar vienos, na kaip be pavadinsi, judėjimo, partijos. Žiūrėkim, dabar politinė mūsų sistema patyrė didelius smūgius. Aš pasakyčiau, krizė. Jau net prezidentė turbūt pirmą kartą per savo kadenciją paminėjo, kad reikia puoselėti partijas. Taip. Nėra šiandien daugumos tų partijų, kurios veikia politiniam lauke. Dar ta pati socdemų partija, man atrodo, po rinkiminių smūgių nėra atsigavusi. Ir lieka tik tai viena kita partija, kuri, sakyčiau, pajėgi šiandien atstovauti savo rinkėją. O centro kairės šitie rinkėjai iš esmės yra palikti dabar be pasirinkimo. Tai jūs čia labai aiškus apibūdinimas tokių judėjimų arba tokių politikų, tai naujieji gelbėtojai, kitaip sakant. Ką reiškia gelbėti? Visų pirma, gelbėti nereikia, bet tai, kad Lietuva sustojo ir pametė orientyrą, tai turbūt pripažįsta visi. Bet į kieno vietą jūs taikote? Mes sakom, kad mūsų bent jau ideologija, tai yra centro kairės, tai yra centro
kuri nu, nėra taip labai jau aiškiai apibrėžta tą ideologiją. Nes kaip minėjau, tai tautinės demokratinės valstybės mūsų modelis yra deklaruojamas. Taip, bet deklaruojamas. Aš turiu rinkėjus. Taip, rinkėjai, žino, dažniausiai būna patinka, nepatinka, gražus, negražus, žino, nežino ir taip toliau. Tai čia jūs galite tas ideologijas aiškinti, bet į kieno rinkėją jūs taikote? Iš principo, į kokį rinkėją? Į kokį? Tai tas, kuris yra šiek tiek socialiai orientuotas rinkėjas. Tai tas, kuris iš tikrųjų pripažįsta valstybės vaidmenį ekonomikoje ir kitose srityse, kuris pasilgęs yra teisingumo, nes šiandien apie tai dažniausiai kalba. 2004-aisiais taip pat Viktoras Uspaskichas kalbėjo su Darbo partija. Aš manau, taip pat. Kodėl Uspaskichas, o kodėl, tarkim, kitų negalima prisiminti politinių darinių. Visi politiniai dariniai, kiek tai stengiasi patikti rinkėjams ir atliepti jų siekius, jų lūkesčius, tai natūralus dalykas. Ir turbūt kiekviena partija prieš kiekvienus rinkimus daro tam tikras sociologinės apklausas ir žino, ko labiausiai rinkėjų reikia. Ir jisai bando šitaip kalbėti. Mes, sakau, šiandien daugiau tokią švietėjišką funkciją norim užsiimti. Nu, čia labai įdomiai. Jūsų buvęs kolega Viktoras Uspaskichas sveikos gyvensenos funkciją dabar ketina atlikti, šviesti Lietuvos visuomenę, kaip sveikai gyventi, jūs čia mokyti, kaip rinktis. Mes... Keistokai, jūs gal susitarėt kažką su ponu Uspaskichu? Ne, nesusitarėm, nes jau senai nesimatėm. Gerai, jūsų partijos judėjimo pavadinimas Pirmin Lietuva. Ką reiškia šis pavadinimas? Yra tam tikrų asociacijų su Europoje žinomais populiariais judėjimais. Vienas iš jų, tarkim, Emanuelio Makrono suburtas judėjimas En Marše. Buvęs italų premjeras Silvijus Berlusconis turėjo judėjimą Pirmin Italija. Čia kažkokia reikšmė yra šito pavadinimo? Reikšmė tokia, kad mes manom, kad Lietuvai reikia tam tikros energijos, impulso. Mhm. Ir mūsų tam pavadinime ir įdėtas tas noras, kad Lietuva netrypčiotų vietoj, nesipyktų tarpusavį, nedalintų to, ko nėra. Nes šiandien to pykčio, agresijos, pašaipų yra tiek daug, kad mes praradom judėjimą į priekį. Mes viduj save viens kitą ėdam, ardom, ieškom kažko tai tarp savęs, o neinam į priekį. Tai galbūt toks paraginimas. Ir iš tikrųjų asociacijų daug galima rasti politikoje ir politinėse partijose, bet mes manom, kad jis šiandien yra aktualus Lietuvai. Pone Paulauskai, jūs turite tos politinės patirties daug ir vadovavote naujai sąjungai, po to susijungėte su Darbo partija, betgi rinkėjai nuolatos jūs pašalindavo iš politikos karts nuo karto. Kodėl jūs vis norite grįžti į ją? Ašgi nesakau, kad aš noriu grįžti. Nu, bet aš tiesiog jūs būsite lyderis ir nedalyvausit rinkimuose, labai keistai skamba. Aš manau, kad šiandien mūsų tikslas, mes ką kalbėjom, per konferencijas, per susitikimus, yra šviesti rinkėją, šviesti Lietuvos žmogų. Politiškai jį reikia ugdyti, kad jis žinotų, kaip balsuoti, už ką balsuoti. Kaip balsuoti už jūsų judėjimą. Ką jūs ten ketinat šviesti, man labai įdomu. Ką galvojam, paprasčiausiai reikia žmogui paaiškinti, kokie akcentai, kokios charakteristikos yra svarbios rinkimų dieną arba rinkimų procese. Tai gerai, jūsų judėjimas rinkimuose dalyvaus? Tarkim, savivaldos rinkimuose. Sakykim, savivaldos yra norinčių dalyvauti. Tarptų žmonių, kurie yra steigėjai, jie kalba apie savivaldos rinkimus. Kol kas tik apie tai. 97 metais toks apžvalgininkas Paulas Goblas, nežinau, ar jums teko girdėti, Laisvosios Europos radio laidoje, apie jūs konkrečiai pakomentavo, kad Artūras Paulauskas ir jo pavyzdys Lietuvoje iliustruoja, kaip senoji komunistinė nomenklatūra prisitaiko prie naujų sąlygų. Akivaizdžios yra jos pastangos rasti ir iškelti politikus, kurie galėtų veikti atviresnėje demokratinėje visuomenėje, bet būtų nuoseklus nomenklatūros interesų gynėjai. Nomenklatūros, kuri dabar pasivadino naująją lyderių kartą. Ką jūs manote? Jūs pati pasakė, kad 97 metai tada buvo kova su Valdo Adamkumi rinkimuose. Akivaizdu, kad reikėjo kažkokios takoskyros tarp vakarietiško kandidato ir tarp atėjusio iš sovietinės sistemos. Aš manau, kad galėčiau surasti ir
pozityvių ir teigiamų atsiliepimų, ne tik šitą. Bet jis vienas buvo iš tų, beje, mano atžvilgiu yra labai gerų pasisakymų Amerikos kongresmenų ir senatorių, kurie galbūt irgi yra. Ne, bet čia turbūt yra. Turima omeny tai, kad na, jūs juk pat sutinkat, kad tarkim tam tikri sprendimai jūsų kaip politiko gyvenime, pavyzdžiui, kad ir tas sprendimas prisijungti prie darbo partijos, kai Naujoji Sąjunga nelaimėjo rinkimų ir kai likote, taip sakant, už borto, jis tai nevienareikšmiškai buvo sutiktas. Čia kalbama turbūt apie tai, kad bet kokiomis sąlygomis, bet kokiais būdais siekiama patekti į tą politiką. Norima patekti kažkodėl, tai vat ir jūsų atveju, tarkim, metai iš metų jūs vis tiek bandot. Sutarkim vieną. Reiškia, dabar kritikuojančių politika yra labai daug. Bet kai sakai, ką tu darai, ar tu keistis, ar tu keisti nori, žmogus sako, a, man to nereikia. Kažkas turi kitas daryti, kažkas kitas turi tą už jį pasakyti. Tai man atrodo, kad Lietuvoje turi būti žmonių, kurie gali tą daryti, kurie gali pasakyti ir to nereikia bijoti. Kiek jūs ketinate pasikviesti iš darbo partijos narių į savo judėjimą? Aš nieko neketinu kviestis. Tie, kurie ateis. Kodėl ponė Živilė Pinskuvienė teigia, kad jūs ardote darbo partiją? Nežinau, kodėl. Reikia jos paklausti, kaip jinai supranta. O kaip jūs aiškintumėte? Aš nežinau, aš jai esu tiesiai šviesiai pasakęs, kad aš nematau ateities su darbo partija ir perspektyvos, mano nuomonė, jų yra pakankamai miglotos. Ir tiesiai šviesiai pasakiau, kad mes galvojam apie kitokią veiklą. Kai jinai manęs prašė aktyviau įsijungti darbo partijos procesus. O kodėl jūs nematote tos perspektyvos? Nematau perspektyvos todėl, kad šiandien yra kova dėl lyderystės tarp Viktoro Uspaskicho ir jo žmonių ir tos pačios Živilės Pinskuvienės. Labai daug, vėlgi, ką aš sakau, energijos į vidinės kovas į konfliktus yra nukreiptos ir tas pats pas mus politiniam gyvenime ir labai mažai į išorę yra atiduodama. Tai aš dėl to nematau perspektyvą. O kada jūs tą sprendimą priėmėt, kad jūs jau pasitraukite iš darbo partijos? Praeitą savaitę. Mhm. Kada jūs tą sprendimą priėmėte? Praeitą savaitę. Bet iki to laiko dar buvote taip, ir... nes laukiau, kol susikurs Vilniaus skyrius, nes formaliai buvau Vilniaus skyriuje. Tikėjausi paduoti pareiškimą Vilniaus skyriaus vadovui, bet jo iki šiol nėra. Ir padaviau elektroninį tiesiog būdu. Gerai. Kiek jūsų manimų kartu su jumis galėtų išeiti iš darbo partijos jos narių? Suprantat, mums šiandien nesvarbus tas skaičius. Visiškai. Visiškai. Ir ar jis išeis, ar neišeis. Nu, bet tai jūs kalbate apie nuotaikas partijos viduje. Nu, tai reiktų suprasti, kad... Tikėtina, kad dalis darbo partijos narių gali, tarkim, pasirinkti jūsų judėjimą ar kažkokį kitą judėjimą. Tai aš konkrečiai apie jūs klausiu. Nežinau. Aš nieko nekalbėjau. Jūs nekalbėjot, nebent su jumis niekas nekalbėjo šiuo atveju. Nu. Iš darbo partijos, tarkim, dabartinių narių. Skyrių. Ne, su skyriais aš nesu kalbėjęs. Iš esmės, jeigu jie norės, jie galės prisijungti, bet kad sąmoningai mes ten... kviestumėm arba ten važinėtumėm, agituotumėm, tikrai to nebus. Mums nereikia šiandien. Paprasčiausiai nereikia. Bet jums, jeigu yra stipri jėga ir yra stiprus būry žmonių, tai su 100 žmonių galima nuveikti daug daugiau negu 20 tūkstančių, kurie yra sąrašiniai ir neaktyvus. Suprantu, tik man vis tas klausimas kyla, kodėl jūs vis bandote grįžti į tą politiką. Juk dirbat advokato darbą, kaip ir turbūt jūsų tai yra užsiėmimas tiesioginės, tai kam dabar visi tiesiog tą politiką grįžti? Tai ar kas nors nuo to pyksta, ar kažkam tai nuo to negerai? Ne, tai mes ne apie tai kalbam, mes kalbam, kodėl, aš, kam jums to reikia? Ar aš galiu savo norus kai kada ir realizuoti? Turiu galimybės. Turit kokių nors ambicijų, pavyzdžiui, politinių dėl postų? Visų pirma, man šiandien svarbu tą patirtį perduoti. Aš labai norėčiau, kad ateitų pas mus jaunų žmonių. Kad ateitų tie, kurie ateity dirbs politikoje ir kurie jau šiandien gali dalyvauti. Ir jiems padėti ir sudaryti sąlygas jiems ateiti į politiką.
ir įkalbinti juos. Nes šiandien kas yra sunkiausiai? Jaunimą įkalbinti, eiti į politiką. Tai mano, aš taip laikau, yra misija tai padaryti. Ar jūs šį judėjimą kuriate tam, kad tai būtų tam tikra atrama 19 metų savivaldos rinkimuose, merų rinkimuose? Jums atrama, pačiam asmeniškai. Man. Aš jau sakiau, kad yra žmonių, yra, mūsų ta geografija yra pakankamai plati Lietuvos, nesakyčiau, kad visus rajonus apima, bet daugumą rajonų mes turim jų atstovų. Tai yra žmonių, kurie yra vienam ar kitam rajone, kurie norėtų dalyvauti rinkimuose. Jie tai apie tai sako labai aiškiai. O jūs pats ne, kol kas? Aš tikrai nenoriu dalyvauti savivaldos rinkimuose ir jiems pasiruošęs padėti. O 2019 prezidento rinkimuose ar ketinate dalyvauti? Aš neturiu šiandien tokio noro. Tai ar noro ar atsakymo dar kol kas neturite? Sakykime, ir noro ir atsakymo. Gerai, ačiū Jums už pokalbį, dėkui. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.